draugai. Labas internete. Šiandien pas mus toks rudenėjantis savaitgalis ir aš sužinojau, kad mes darysim tokį labai nerealų patiekalą. Žinau, kad yra kepamos bulvės ant iešmo, bet kad bus kepama bulvių košė ant iešmo, čia kažkoks nonsens. Mes jau norim pasisveikinti naujoj internetinėje erdvėj, kuri prasidėjo sakykime visai nesenai ir žinau, kad Gintaras džiaugiasi kiekvienu naujų atėjusiu į naują kanalą. Tai visų labai laukiam. Labai džiaugiuosi ir galėdamas pristatyti receptą. Tai šio recepto nėra lietuvėje. Bulvių košė ant iešmo nerasit net bulvių. O gal čia ne bulvių košė, gal čia kugelis ant iešmo? Kaip pavadinsi, taip nesugadinsi. Tai pradedam? Pabandau. Apsupta miškų šalia paslaptingo Keršio ežero įsikūrusi kaimo turizmo sodyba Svajonių dvaras – tikra poilsio oazė. Tai vieta, kur pavargęs kūnas pailsi, nerami siela randa ramybę, o įtemptas protas atokvėpi. Svajonių dvaras – vestuvėms, šeimo šventėms ir poilsiui. Noriu pasakyti, kad mes iš tų bulvių padarysim jas ant iešmo ir... Bulvių košę ir mausim ant iešmo. Pjausim svogūnus. Man visi sako, kad aš pagreitintą uždedu momentą, kai tu pjausti svogūnus. Viskas čia yra tikra. Viską reikia daryti greitai. Kai ta sakė, выстрел должен быть четким и быстрым, а то времени на отдых не останется. Мясо пьяустом плоной с дрежинелей. Kiek galima ploniau, kad jinai visą perkeptų. Jo, baidom, bandysim užkaitinti aliejų. Nu, įkaitint aliejų sudedam mūsų supjaustytus grybus ir svogūnus. Čia tas, kas liko nuo vakar. Žinom, kol išsigaruos alkoholis. Dabar į mūsų visą šitą grožį grietinės. Pirmą kartą druskim. Pirmą kartą druskim. Ir apipilinam. Kaip nebūtų keista, bet šitas patiekalas yra biskutėlį tokia restoraninė istorija. Patiekiamas restoranuose. Kaip mėsa aluje. Kai ateina vaikai arba moteris į vyrišką virtuvę, iškart gauna darbo. Nuvalom mūsų išvirtas bulves. Nu ką, kepsim bulvių košę ant iešmo. Darysim, bandysim. Bet tai čia kaip tau, slabo? Nežinau, pažiūrėsim. Bulvių košė ant iešmo. Kas gali patikėti? Pabandysim padaryti, ar ne, Gintarai? Aš niekur nemačiau. Jokio YouTube, jokiam Google. Niekur. Bulvių košė ant iešmo. Viskas eina į pabaigą. Ir po to tą košę. Nepatikėsit, kepsim. Ant iešmo. Ant iešmo. Čia tavo kulinarinis eksperimentas. Įdedam, reiškia į šaukštelį svanetiškos druskos, kinzos, ciperžolė šaukštelį, įdedam druskos, sudedam mūsų smulkiai pjaustytus lašinukus. Kaip ir kiekvieną liulę kebabą, kaip mes ir
mūsų video, jeigu paieškotų kol kas tik Facebook'e, bet bus ir, manau, YouTube'e, pamatys, kad darant liūne pagrindinis, reiškia, dalykas, kas reikalingas, reikia gerai išmaišyti. Nu va, galiu parodot, kad tai nepasidarė va lipnimą, tai va, kaip plastelinas. Čia kažkaip krepšinė daro, jis tarp dar. Tokia va. Kiek čia laiko maišiai? Dar kol kas ir tai koksai 10 minučių. O reikia? Koks 15. Ir atmušt? Tai būtinai, tu turi orą išvaryti iš... Galiu, ko šiandien iešmu? Ne, kugelis ant iešmu, kas čia? Kas? Gintarai, kas? Atspėkit, draugai, kas čia? Košė, žiūrėkit, krantą. Kai jūs nepatikėsit, bet mes iškepsim. Rankas tu aliejus sutepiai. Jo. Tai jau keturi padaryti. Matai, Gintarai, pasirodo galima ir bulvių košė uždėti ant iešmu. Nu. Ir klausomai, kas deda, ne? Turbūt čia meistriškumas yra. Tikėjot, ne? Nu, šį, klausyk, čia, žinok, aš taip pasižiūrėjau, tai realiai, tai nei vienam kanale nerasi šito patiekalo recepto. Tai tik tai pas mūsų kanale galite... Tai tik dėl to reikia pas mūsų supranti, čia naisi... Prenumeruot mūsų kanalą, tai... Tai... Čia realiai tai naujovė kažkokia. Gal kas nors gali pasakyti mum, ar matė kur nors tokį patiekalą? Bulvių košė ant iešmo, arba kaip norite pavadinkit, kugelis ant iešmo. Šiaip tai jis vais kaip pas mus kaip garnyras prie mėsos aluje, bet kodėl negalėtų, pavyzdžiui, būti bulvių košė ant iešmo su kotletais ant iešmo? Mes taip galėsim padaryti. Turbūt paslaptis yra viena tame ir tai, kad reikia mokėti iškepti. Guru? Gintarai, kas sakė, kad negalima bulvių košės ant iešmo? Tas, kuris sakė, kad kotleto negalima ant iešmo, ne? Nu, čia yra tokių žmonių kategorija, kurie netiki tokiais dalykais. Bet mes esam, kaip tie, kaip ten tokia laida, mitų griuvėjai, ne? Jo, jo, mes... Tiesiog... Mes griausim mitus šį kartą ir iškepsim bulvių košę. Ne bulvės ant iešmo, bulvių košė. Pas mus šie iešmai vieninteliai ir nepakartojami. Aš tai sakyčiau, kad, va, kaip gražėjau, skrunda, galima būtų šį patiekalą naudoti kaip ir pirmą. Jo, gali iš tikrųjų padaryti grybų padažą. Grietinės, ne... pirgučio. Ko tau ne kugelis? Čia dabar įsivaizduoju, visi laukia, kaip tau bulvės tos nukris nuo iešmo. Norėtumėte, ne? Na, jaučiu, čia pusę laukia dabar ir žiūri. Nu, kada tau nukris? Kada tau nukris? Čia visi laukia. Žinai, ta bulvių košė yra kitokia, nes jis gauna dūmo, nes iš lašinuko, kuris yra tenais viduj, ištirpęs lašas, nukrenta ant žaryjų, jisai skleidžia savo dūmą. Ir tas dūmas ateina į mūsų bulvių košę, kurią mes greitai valgysim. Jūs dabar seilę varvinkit, nes mes greitai valgysim. Ir mum nenukrito. Bulvių košė laužą. Štai koks tas patiekalas. Jorkis jau pirmas prie patiekalo. Taigi, jeigu norite ir toliau pamatyti tokių originalių receptų mūsų vyriškos virtuvės, kaip bulvių košė ant iešmo, kur nerasite nei vienam kanale, prenumeruokite mūsų kanalą. Registruokitės į Facebook'o grupę Pasaulio patiekalai gaminame Kazane ir visada gausite labai naudingų patarimų ir skanių patiekalų receptų, video receptų.